First of all, I would like to congratulate my team with the win. Tough road win. I mean, all the players on my team understand what it means to play Rytas on the road. So I think we did a good job in preparation, chose the right tactics on defense, and eventually could have got Rytas out of the rhythm, made them play the way they don't like or they are not used to. So again, got to give credit to my players. They did a good job today. Ką tarėmės, tą ir nepadarėm. Rungtynių pradžia, paleidom, o susikrovų skirtumą vis tiek patyrė žaidėjai, išlaikė gerai, mums nepavyko priartėti. Tai nuo pat rungtynių pradžios klydom, nepataikėm, nesusigynėm, taip ir gavosi. Tai pasikeitimas yra, nes kiekvieną kartą ateina naujas treneris, yra nauji žaidėjai, kiekvienas treneris atsineša savo žaidimo filosofiją, savo sistemas. Tai pasikeitė. Šiandien parodė, kad į gerą pusę, bet tai tik tai sezono pradžia ir žiūrėsim toliau. Tuom niekas nesibaigė, reikia grįžti į salę, treniruotis ir spręsti problemas. Na, norėčiau pasveikinti Panevėžio komandą, žaidė labai puikiai. Ir pelnytai laimėjo, neturėjom šiandien jokių šansų. Gal pradžioj pritrūko sėkmės, paleidom rungtynę, sugrįžti jas nebesugebėjom. Na, įvyko tas, kas įvyko. Klausimų? Neišgirdau. Bet kabelio treneris sakė, kad privertė Rytą žaisti taip, kaip jie nemėgsta. Ką jie padarė savo? Na, visų pirma, aš nežinau, ko mes nemėgstam. Mes mėgstam viską, bet visiškai nesusigynėm gynyboje ir tiek pick and roll, tiek viens prieš vieną. Aš manau, mums trūksta truputėlį šviežumo. Trūksta tokių, gal neturiu nei vieno priekaišto, nei vienam žaidėjui, nes žinau juos kaip žmonės, žinau, kaip jie dirba ir ką gali. Šiandien paprasčiausiai buvom lėtesni. Manau, kad mes viską tą išanalizuosim, peržiūrėsim, vėl turbūt sumažinsim krūvius. Aš kaip minėjau, mes dabar dirbom pilnu intensyvumu, konkrečiom rungtynėm nesiruošėm, nenuiminėjom krūvių, šiandien tas pasimatė. Bet pradžia sezono, aišku, labai gaila ir labai, manau, nuvylėm tokią gausą žiūrovų, kurie atėjo pažiūrėti, nes komanda tikrai nebloga, bet šiandien visiškai nesidėliojo varžybų. Šiaip pralaimėjom grinai gynyboj. Pasakyčiau, geriausiai sekėsi gynyba ketvirtam kėlinį, aišku, jau rezultatas buvo daug maž aiškus. Ta gynyba, kurios nesitreniravom, tai aikštės gynyba, ir jinai šiandien pavyko geriausiai, bet iš tiesų nieko neatlikom. Tą, ką ruošėmės, žinojom, kaip žaidžia Panevėžys, nesugebėjom susiginti. Atrodo, kad šiandien daug įtakos turėjo, kad kabelis išlaikė tą branduolį, susižaidęs labiau, ar jau tai? Na, taip, mums truputėlį gal trūksta to supratimo, ypač kai nesiseka, kaip šiandieną buvo. Tie gynybo, aš pasakysiu, tikrai įmetė sunkių, gerų tritaškių Panevėžys ir niekur to nepadėsi. Aišku, galima sakyti, kad taip komanda puola, kaip tu giniesi, jeigu nesusigini tau įmes. Bet neatsikovojom pirmus du kėlinukus kamolių, nesugebėjom susiginti, kaip minėjau, viens prieš vieną. Na, branduolį jie turi Lorenzo Williamsą, gerą žaidėją, kuris viską kontroliuoja. Mums šiandien kontroliuoti varžybų nepavyko, mes norėjom staiga atsižaisti, nes neįprasta mums minus 10, minus 15 taškų. Mes tokioj situacijoj šiemet nebuvę su šita komanda. Na ir nesugebėjom suvaldyti situacijos. Kaip vertina trauko Vigraičio žaidimo pozicijoje prieš Šištą, na, jeigu taip, čia jau iš bėdos viskas vyko, nes mes tikrai, jeigu atvirai pasakius, neturim stipraus vidurio polėjo, todėl mes ir nusitaikėm į Mavro Kepalidį, nes ir į tą patį Mockevičių, kadangi mes juos paprasčiausiai apkeitėm, buvo čia klausimų, kodėl mes imam ir panašiai, nes mes paprasčiausiai lapetą apkeitėm ant Mavro Kepalidžio ir mums
nesusidėliojo išlaikyti, visi sekė turbūt spaudą, patys rašėt, kad su Gudaičiu mes viską lipdėm apie Gudaitį. Bet jam išėjus mes neturim, Robertas Karteris nėra tas penktos pozicijos žaidėjas, kurio mums reikia. Ir mes iš bėdos jį naudojam penktu, bet laukiam pastiprinimo, kad būtų pilnai sukomplektuota komanda. Ir iš tos bėdos, kaip sakau, buvom priversti šiandieną žaisti ketvirtų numerių su Roku Giedraičiu, bet jisai vaikinas gerai dirba tiek trečių, tiek ketvirtų, aš jam jokių priekaištų neturiu. Taip, sakykime, jis truputėlį pametęs tokį pasitikėjimą ir aš todėl su juo startavau, maniau, kad jį atgaivinsiu. Bet tai nebuvo bėda didelė, jis pabandė, nepavyko ir mes turim žaidėjų, užtektinai žaidėjų. Ir čia nedidelė bėda. Šiandien nesužaidėjai, sužais kitą dieną. Bet mes kaip komanda nesužaidėjom taip, kaip galim. Ir reiks dirbti. Tai dabar iki Europos turės porą savaičių. Taip, taip. Sėdėsim, dabar sėdėjom, kai tik su treneriais kalbėjom, kur bėdos. Žinom, kaip mes atrodėm prieš sezoną. Aišku, aš nelygino prieš sezoninių varžybų su oficialiom varžybom. Aišku, keičiasi ir ta atsakomybė, keičiasi ir psichologinis spaudimas. Ir šiandieną tikrai buvo daug žiūrovų, kaip minėjau. Ir gal va šitie maži dalykai mum įvarė tokią atsakomybės jausmą. Reiškia, jausmas pristabdė mus fiziškai, nebuvo tų greičių, kuriais mes įpratę žaisti. Bet viską, manau, kad viską susitvarkysim. Treneri, taip, jis, aš kaip minėjau, labai geras talentas, jaunas talentas ir mes matom. Šiuo metu mūsų vidurio polėje yra tokio, na sakysim, lygio, nežinau kaip sakyti, kad Echodas pas mumi yra pagrindinis. Bet ne todėl, kad kiti gal blogi, bet jis tikrai padarė vaikinas per tą mėnesį, kur su mumi treniravosi, labai didelę pažangą. Jis ir tai buvo padaręs pažangą po pernai metų žaidimo Šiauliuose, todėl mes ir jį ilgai stengėmės paimti, ten buvo daug visokių nesusipratimų. Bet jisai pas mus dirba labai gerai, kovingai, nežinau kaip su jo nugara kas jam, kaip susprandu, nes jisai atsiduoda visas, tikras kovotojas, labai geras vaikinas. Šiuo metu taip, jis pas mumi dominuoja, paskutinės tris varžybas, jis yra pagrindinis mūsų žaidėjas. Bet ar tik negazino? Na, negazino, aš manau, kad visi įpratę, kad tas jauniausias žaidėjas neturi žaisti. Kaip tik mane džiugina, kad jis toksai. Na, o kitus tuos meistrus, kuriuos mes turime, mes pabandysim juos patemti, kad jie būtų savam lygiai ir, manau, viskas bus gerai. Turėsit vienu legionierių daugiau, ne visų žaidimas, kaip suprantu, tenkina, gal kažko planuojant atsisakyti? Na, ne, pakol kas ne, pakol kas mes susidėliojom. Bus matyt, šiuo metu mes galim keisti Lietuvos čempionatę, neleiskim. Su tokia komanda žaidžiant kaip su Lietkabeliu, man paprasčiausiai šiandieną trūko ūgio. Mes galime keisti, žaisti, registruoti daugiau didelių žaidėjų ir nuimti vieną iš mažų, tą patį Karterį, ką mes minėjom, Marką. Čia svarbu, kad yra geriau turbūt daugiau žaidėjų negu mažiau. Iš kita mes susidėliosim. Taip, pasigėdau, bet vėlgi nenorėčiau sakyti, kad tai žaidėjų problema. Aš manau, tai šiokio tokio nuovargio problema, kuris susikaupė per paskutinį mėnesį. Ir gal truputėlį ne taip paskaičiavau, taip pasakyčiau, bet žaidėjų, aš žinau juos. Aš mačiau, kaip jie dyra. Jie labai sąžiningi ir labai gerai dirba. Ir treniruose atiduoda viską. Ir šiandieną jie rungtynėse atidavė viską. Bet tas viskas buvo toks, ką mes matėme. Kaip minėjau, reiks pakoreguoti treniruočių procesą, sugražinti. Čia nebūna taip, kad tu mėnesį užvargai ir per vieną dieną pailsėjai. Čia reiks kitaip biškį planuoti treniruotis. Bet tam mes turim eilę trenerių ir fizinio rengimo trenerių, gydytojus. Reiks va, būtent šią situaciją žiūrėti. Taip, manau, kad užkamšysim. Margirio nuomonė,
Ne, kodėl? Jisai pernai žaidė labai puikiai, aš tą vertinu. Jis treniruojasi labai puikiai, aš tą vertinu. Bet vis tik turbūt sutiksit su manim, kad negalėčiau remtis Margiriu prieš Lorenzo Williamsą žaidžiant tokias varžybas. Taip, aš jam duodu šansą, daviau vienas, kitas sunkinės, vienas nedaviau. Duodu, kartais jis sužaidžia gerai, vaikinas darbštus, kantrus. Ir iš jo mes turim jį pas savo komandai, bet tai nereiškia, kad jis pernai žaidė ir šiemet jau žais 40 minučių, taip nėra. Jisai žais, kaip jisai, pažiūrėsim, kaip viskas toliau dėliosis, jisai žais, aš jį labai vertinu.